Sveiki, klausovai ir žiūrovai, jums ir vėl vaidenasi Skrajūnas. Ir šiandien pagaliau atėjo 12 diena. Tie, kurie žino, tai tie žino, kurie nežino, tai priminsiu. Mes praeito mėnesio, tai yra gegužės, dabar birželis atrodo, reikia pala pasitikslinti. Jo, birželis, tai va, gegužės 12 diena, nes vampu taip sėdėdami Skype ir nesakysiu, ką darydami. Praeitam video pranešimo yra, ką mes ten darėm. Aišku, nieko mes nedarėm, bet pajokauti reikėjo kaip nors. Tai mes nuo 12 dienos buvom nusprendę pasidaryti savo tokį challenge, nes taip labai nuobodžiai mes tenai sėdėjom ir užtingėję buvom daryti video. Aš tai iš vis ten buvau užtingėjęs, keliom metam net, bet ir vampas jau taip prie tinguliukoje, tai taip va, nusprendėm, kad reikia padaryti tokį challenge. Visą mėnesį, tai yra nuo vieno mėnesio 12 dienos iki kito mėnesio 12 dienos, mes nusprendėme dėti po 6 video į savaitę. Kitaip tariant, vieną dieną pasilikti atostogų, o toliau 6 video. Kiekvieną dieną po vieną video. Ir dar nusprendėm, kad neišsisuktumėm ir labai lengvai tenais mes nedarytumėm visko. Turėjau minį, kad ten neatsisėstum, neįrašytum, ką žinau, kelias valandas kokio žaidimo let's play'us ir tiesiog nekeltum jo. Nusprendėm dar padaryti taip, kad vienas video turėtų būti rimtesnis šiek tiek. Tai man atrodo, tą plius minus ir įgyvendinom. O rimtesnis, ką turiu omeny, tai, sakym, apžvalga kokia, pristatymas, ar dar kas nors. Iš esmės, tai pas mus buvo taip, kad beveik bet kas išskyrus let's play'us. Ir kuriam reikėjo šiek tiek daugiau pastangų, negu kad let's play'ams reikia. Tai va, ir po mėnesio, ir visą šitą mėnesį mes abudu išgyvenom. Galima taip sakyti. Mes abudu pasiekėm savo tikslą, abudu įvykdėm šitą visą planą, turėjom į savaitę po 6 video, tai mes taip gražiai labai nusprendėm paskelbti lygiasis ir kaip kam pasidaryti pertrauką, kam nepasidaryti. Man pasakė, kad atrodo pasidarys, aš nežinau, aš taip užsivedžiau. Taip žiūrint, per šitą mėnesį, kas per šitą mėnesį pasikeitė? Pasikeitė tas, kad nežinau, ar jūs jaučiate, bet bent man asmeniškai žymiai lengviau yra komentuoti žaidimus. Da, kur nebus, kai visą mėnesį komentavai, aišku, ne kasdien, bet tai vis tiek patirties ekspo parinkau, tai dabar lengviau komentuojasi. Taipogi, dar kažką norėjau paminėti. Ai, pačioje pradžioje tai aš jau galvojau, labai greitai pralaimėsiu. Taip sunkiai man tenais video darėsi, taip sunkiai. Kaip kažkuriam video, man atrodo, pavyzdį buvau pateikęs, kaip kokią mašiną 10 metų stovėjusi gražiai ir bandama užkurti, tik dr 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 vos aš tenais. O vampas savo ramiausiai, čia laksinis toks, na, dedam video, darom, užtams, oh my god, negi pralaimės, taip greitai, bet nepasidaviau. Tai va, šiaip netaip užsivedžiau, bet ant pabaigos, žinokite, situacija, galima sakyti, apsivertė. Aš toks savo ramiakiškai ganėtinai darau, na, aišku, man ten būdavo ir pavargimų ir visko, aš taip, bet ganėtinai lengvai darau, o vampas jau toks, nu, bet nieko, ištempiam abudu įvykdėm sąlygas ir tvarka ir lygiasas paskelbtas. Kiekvienas išlieka teisus su mūsų lažybomis. Visiems, visi laimingi, visi patenkinti. Ir visiems gerai, ne? Oi, ką čia dar galima apie kanalą papasakot? Per šitą mėnesį labai. Nu, pavyzdžiui, labai peržiūros. 201% išaugo. Per šį mėnesį, per šitas dienas 25 tūkstančiai peržiūrų buvo. Čia man asmeniškai yra labai daug. Ypač, kai aš tenais neaktyvus buvau kiek laiko. Bet čia nesiskaito. Ką čia dar galima? Ir, wow, beveik 500 subscriberių per šitą mėnesį atėjo. Tiksliau, jeigu visai tiksliai 479, tai wow, tikrai dėkui visiems šitiems žmonėm atėjusiems. Tikėkime, užsiliksite ilgai. Ir aišku, tenais išlyvino, man atrodo, visai padoriai. Nu, bet pasižiūrėsim vėliau. Ai, rimtai, ne vėliau pasižiūrėjom dabar. Jeigu pasižiūrėjom, kiek atėjo, tai reikia pažiūrėti, kiek per mėnesį ir išėjo. Per mėnesį išėjo 73 subscriberiai. Vadinasi, 73 mano toks aktyvumas nepatiko ir juos užkniso, ir jie išlyvino. Pilnai suprantu, gali būti, nes aš čia daug ir nesamoningų video dėjau. Nu, bet nieko tokio. Ką čia dar greitai galima papasakot? A, galima 3 populiariausius video nustatyti. Tiksliau, vienas yra išsiveržęs ganėtinai į priekį, tiksliau labiausiai į priekį, vienas video. Ir kaip jau būtų keista, čia yra šiaip tai gamingo channelis toks, jeigu galima taip pavadinti, bet pačioj pirmoj vietoj esantis video yra išvyka dviračiais. Skliaustukose vlogas su klaustuku. Jisai visus video nugalėjo taip ganėtinai stipriai, per 1000 net peržiūrų. Antroje vietoje pažaiskime The Forest, čia jau kaip ir priklauso, naujai išėjęs žaidimas.
ir žaidimų channelis, tai ir priklauso jam būt. Ir trečioje vietoje vėl turime monologas numeris 1. Na, čia nais kaip ir galima prie žaidimo kontento priskirti, bet kažkaip man jisai toks irgi random video. Man atrodo, ar nesugalvojau, ką tada daryti, ar labai tingėjau kažką daryti, tai monologą tokį sukūriau iš esmės. Tai va, šitie va, trys populiariausi video. Nu ir ketvirtoj vietoj, kaip be būtų keista, vis dėlto Minecraftas yra vis dar populiarus. PvZ žaidžia Minecraft dievų šventikla numeris 3. Tas video įkeltas yra prieš daug metų, 2011 metais, jeigu neklystu. Ir jisai vis dar mano vienas populiariausių visada būna. Čia, žinokit, nesuprantu. Ir dabar, kai pasižiūriu, tengi šiek tiek tai baisiai aš padaręs esu. Tiek redagavime, tiek garso apdarojime, tiek, man atrodo, pati pradžia tenais aš užklikiu keiksmažodį garsiausiai. Ir vis tiek populiarus video. Nu, aš šito nesuprantu ir tikriausiai nesuprasi. Taip. Ką čia dar galim greitai papasakoti? Galima greitai tada nuspręsti, ką galima daryti toliau. Žinokite, iškart galiu... Ai, komentarų nepasakiau. Komentarų 228 čia yra, wow. Tai va, ką aš planuoju daryti toliau? Žinokite, taip pat aktyviai kelt nepažadu visiškai. Žinokite, šeši video per savaitę yra sunkoka. Nors kitą vertus galima savaitę visai per kelias dienas įrašyti video, ypač jeigu šitų pažaiskime darant, bet nesinori vieną žaidimą dėti, kažkaip kelis noris bent jau daryti. Nežinau, bandysiu gal kažką panašu, bet va vėl pradėsiu, prisižadėsiu, po to neįvykdysiu, vėl nieko gero nebus. Ne, bet šiaip bandysiu kažką panašaus išlaikyti, ar 5, ar 6 video per savaitę. Wow, pamečiau net tušinuką. Ką, dabar viskas pradingo, prarijo į bedugnę. Nebėra sunku, tai nieko tokio, pala nematė to tušinuką. Daugiau turinio kelt, tai tikrai neplanuoju. Kol aš sėdžiu ant lievo interneto, daugiau turinio tikrai nebus. Kas čia dar? Šitas mėnesis tikrai geras buvo, tikrai man patiko, tikrai labai gerai padarėm, kad su vampu susilažinom. Čia yra super dalykas, tikrai seniai reikėjo taip įsivažiuoti, o dabar kai įsivažiavau, tai visai linksma. Na ir ką, tęsime, man atrodo, toliau, darysime toliau, auninsim toliau, kursime žaidimo video toliau. Ir gal tada tiek šiam kartui, net nežinau. Ką čia daugiau papasakot? Galvojom, gal kokį podcastą padaryti su šituo vampu, kada būdu aptarėm šitą dalyką, bet tai kaip suprantu, užtingėjama būdu. Tai gaunasi, man atrodo, ir jisai vienas kažką pašnekėjo ir aš vienas kažką pašnekėsiu dabar, tai va taip pargaus. Tai būtinai nuėkit pas į kanalą, pažiūrėkit, kokį jisai video šiandien dės apibendrinantį, aš pats net nežinau dar kol kas. Gal čia aš vėl tai rekomenduoju, gal jisai ten sako, kad jisai nugalėjo. Kaip aš nepagalvojęs, taip galėjau įrašyti. Na, nieko tokio. Tikėkime ir vėliau bus linksma, taigi. Jums vaidenasi skrajūnas, gero pasiskraidimo žaidimų pasaulyje ir susitiksime sekančiame video. Hopa!